tai, kas atsiveria mano viduje, būnant dabar vienybės universitete Indijoje, aš tiesiog sudedu į atskirus įrašus. Ir štai, jeigu tu žiūri šios įrašus, tai pirmiausiai tu ir turi pamatyti būtent šitą įrašą, kuriame aš noriu sutelkti tave į tai, kad šitie įrašai yra kaip mokymas, kurį reikėtų žiūrėti labai nuosekliai, kurį reikėtų įsisavinti nuosekliai. Todėl aš nuoširdžiai tave raginu. Šitos įrašus tiesiog surink visus ir žiūrėk juos nuosekliai vienas paskui kitą. Nes šituose įrašuose yra nuosekli minties grandinė, kuri būtina tam, kad protas pamažu vis giliau ir giliau atsidurtų toje būsenoje, kada jisai sugeba priimti. Sugeba priimti tą tiesą, kad viskas yra mūsų viduje ir jis leidžia mums pasižiūrėti į ten gilyn, leidžia mums atsisukti į tą pačią esmę, į mūsų centrą, į meilės centrą, atrast tai, per ką sprendžiasi visos mūsų gyvenimo problemos ir be ko šios problemos niekada neišsispręs. Todėl, jeigu tu nori tikrai savo gyvenimą pasukti tuo keliu, kad problemos spręstųsi, kad tu tikrai žengtum į laimę, žengtum į vidinę ramybę, į harmoniją, žiūrėk tai nuosekliai, nuoširdžiai ir ne vieną kartą. Peržiūrėk dar ir dar ir dar ir tu tame atrasi naujus pajautimus. Ausys girdės tuos pačius garsus, akys matys tą patį vaizdą, tačiau širdis jaus visai ką kitą. Vis gilyn ir gilyn ir gilyn. Nuoširdžiai linkiu tau, ženk čia kelionę. Ačiū tau.